Good morning, Vilnius. Good morning, Liana. Hello. How are you, Liana? Good morning, everyone. I'm doing just great, thanks. And how are you? Not too bad, not too bad. Looking forward to the credit papers from Lithuania. Are you ready to start? Could you hold for a second? I'm just gonna make a quick phone call. Just say when it's ready. Liana, klausau. Kur tu? Jau toli prezidentas prasidėjo. Aš jau visi tavęs laukiu. Aš jau visai šalia, aš tuoj būsiu, už sekundės. Tu turi su savim prezentaciją? Jo, turiu viską su savim, tuoj būsiu. Okei, okay, tai paskumėk greičiau. Iki. Šūnas. Agnė? Dvylika. Thank you.